Vasara įpusėjus, orai Palangoje nelepina, jūra atvėsusi. Atostogautojai sako, tinka ir toks poilsis. Dviračiais važiuojam ir maudėmės pradžioj. Mums nėra blogo oro, yra tik tai neteisingas apsirengimas. Vis tiek nueisim pasivaikščioti prie jūros, kad ir kopose pasėdėti, jūrą pasidžiaugti, vis tiek smagu. Norėtųsi vandens šiltesnio. Vanduo labai šaltas. Gal galit pašildyti? Verslininkai pastebi, poilsiautojų srautas lyginant su praėjusiais metais sumažėjęs. Viešbučių užimtumas liepą siekia 80%. Esam antroji Liepos pusėje, tai tokiu metu iš tikrųjų praėjusiais metais ir dar metai prieš tikrai buvo didesnis viešbučiuose užimtumas. Kažkur stebime apie nuo 5-10% nakvynių mažiau yra, palyginus su tais dviem metais. Dėl sumažėjusio poilsiautojų srauto verslininkai šiemet kritiko žeria išmaniosioms programėlėms, neteisingai skelbiančioms orų prognozes. Daugumas žmonių važiuoja iš Vilniaus, iš Kauno, kur tolimas kelias, ir jie pasižiūri į Google programėlę, rodo lyja, o iš tikrųjų čia saulė šviečia, rodo visiškai priešingai negu programėlė. Tai kitą kartą gal protingiau yra pasiskambinti, kažkokių pažįstamų paieškoti ir paklausti, ar iš tikrųjų lyja ar ne. Palangos poilsiautojai sako, pasirinkus kurorto atostogams, piniginę tenka atverti plačiai. Aišku, kad brangu. Man atrodo, kad kelialapis Baltoje, kokioje ir Palangoj, panašiai tiek pat kainuoja. Basanavičiaus gatvėje šiemet duris atvėrusio restorano direktorius sako, nors poilsiautojų nėra gausu, bet atvykusieji taupyti nelinkę. Kas išvažiuoja atostogauti, jie vis tiek yra pasiruošę išleisti kažkurią tai sumą pinigų ir negali tam maistui, nei suvenyrams. Mes turim čia krautuvėlę suvenyrų, tai nėra visos pigios prekės, bet kai žmogus ateina, jis jeigu mato kokybišką prekę, jam patinka, jis sugrįžta, net atgal dar kažko pasiimti. Kurorto verslininkai pasakoja, apgyvendinimo ir maitinimo paslaugas teikiančiose įmonėse dėl sumažėjusio poilsiautojų srauto kainos šiemet nepakilo tiek, kiek buvo planuota. Kilo kainos, bet jos kilo mažiau, negu mes turėjom pakelti jas. Visi tiekėjai kėlė kainas, tai toje sumoje mes turėjome pakelti viešbučiuose daugiau kainas, negu mes matome. Iš tikrųjų, mūsų pakelta kaina nekompensuoja mūsų visų sąnaudų augimo. Planuota, kad Palangos viešbučiuose ir restoranuose kainų šuolis šiemet sieks 20%, tačiau dėl sumažėjusio poilsiautojų skaičiaus kainos kilo iki 7%. Reporterė Elvyra Sakalauskaitė Laukevičienė, Palanga.